Pamokos tema – Mikalojus Radvila našlaitėlis. Kelionė į Jeruzalę. Mikalojus Kristupas Radvila našlaitėlis – vienas įtakingiausių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, vėliau jungtinės Lietuvos ir Lenkijos valstybės visuomenės bei politikos veikėjų. Radvila našlaitėlis garsėjo kaip mecenatas rūpinęsis jėzuitų bažnyčios bei kolegijos statybomis gimtajame Nesvyžyje Bernardinų vienuolynų. Tai darė ne šiaip sau. Jis 1500